Karščiausia šių metų diena mano druskininkai kūrybinė grupė miesto gatvėse sutiktų druskininkiečių ir kurorto svečių prašė pasidalinti savo įspūdžiais apie druskininkus. Pašnekovai mielai sutiko atsakyti į užduotus klausimus ir papasakojo, kodėl būtent druskininkai yra puiki vieta praleisti atostogas ir pailsėti nuo kasdienės rutinos. Druskininkai yra druskininkai, kurortas, gražus miestas, aplinkų gėlės, gamta nuostabi, saulė šviečia. Man Druskininkai tai yra kaip naujovė kokia. Aš faktiškai atvykau iš Kauno, tai dabar 7 metai kaip gyvenu, tai vis atrandu vis kokių tai naujovių. Pirma diena, kai mes atvažiavom, bet tenka daug su Druskininkais dirbti, tai tikrai žinau, kad labai puikiai sutvarkytas gražus miestas, visada pilnas turistų, jeigu ieškai viešbučio, tai baisiai sunku rasti. Tai žodžiu, visi mėgsta, aš manau, Druskininkus, nes tikrai labai gražus miestas, draugiškas žmonėms. Čia yra nuostabu, čia yra rojaus kampelis. Tiek daug žalumos, tiek daug tokios, vienu žodžiu, žinokit, aš gal buvau čia prieš 40 metų. Ten buvo visai nedaug to miestelio, kai aš buvau prieš tiek metų, o dabar tai tikrai aš, nebežinau, kaip pasakyti euforijoje, man tai čia, aš turbūt dar ilgai nemiegosiu. Druskininkai labai gražus miestas, labai gražiai sutvarkytas, gėlės apsodintos, fontanas skambantis, grojantis, žodžiu, pramogų labai daug yra, žmonėms visiems labai patinka, visi važinė ne tik į procedūras, bet ir šiaip papramogauti, pasižiūrėti to pačio miestelio, o šiaip atvažiuoju čia dirbti. Pasidomėjome, kokie kurorto objektai ir vietos labiausiai traukia druskininkiečius ir čia atvykstančius svečius. Renginių Druskininkuose netrūksta niekada, o ypač vasarą. Todėl klausiame, ar pašnekovai atranda laiko juose apsilankyti. Buvo atidarėme kurorto. O taip, renginiuose lankiausi mažai, bet mieste būtent dažnai. Pasižiūrim fontanus, atėmė pasižiūrėti. Užeisim kaip ir visi į vandens parką, karštas dienos, tai atsivėsinti, šiaip pasivaikščioti. Gal kokias kolonadose pasiklausyti. Lankomės. Vaikom dalėsim po centrą, nuėjom į šitą previjonėlį labai gražių, paskui buvom, nuėjom į tą vaiką, ten, kur Uonė parkė, ten lankomės irgi. Šiaip tai vat prie šito Nemuno pasivaikštom. Mes turim čia savo tokią kaip ir gidę, tai jinai jau mus kur ves, ten mes ir eisim. Mineralinį vandens jau paskanavom, jau čia pasižiūrėjom, tai šiandien ten, vienu žodžiu labai, labai, kaip nenusivylėm ir labai čia gražu ir labai čia gera. Ir dabar mes jau turim planą, kad jau mes čia atvažiuosim ir į sanatoriją, biškinus savaitėj kokiai kažkokia tai. Šiaip labai patinka ežeras, kur gulbės plaukė, tai kartais einam pamaitinti gulbelių, rantelių. O šiaip, kadangi dirbi nuo ryto iki vakaro, labai daug kažkur ir nevaikštai. Visi sutikti praeiviai žavėjosi Druskininkų kurortu ir jos siūlomomis pramogomis. Žadėjo čia atvykti dar ne kartą, bei linkėjo mūsų miestui ir toliau tobulėti. Linkėčiau, kad jie dar toliau klestėtų, kad būtų viskas gerai ir kad būtų visų gera nuotaika. Palinkėčiau, kad jie ir toliau taip gražiai tvarkytųsi, sakyčiau, puikų merą turi, jeigu kiekvienam miestui po tokį, tai Lietuva būtų pati geriausia šalis Europoje tikriausiai. Tikrai, taip pat linkiu jiems sėkmės ir toliau taip tvarkytis ir būti tokiam draugiškiam.